Siela virpinantis pasirodymas. Jums ko gero, kaip ir man, nuojauta kuždėjo, kad jausmų tema yra Vaidos Kozeris, nes akivaizdu, kad tai moteris jausmų vandenynas. Ir nuojauta mūsų neapgavo. Dramatiškas pasirodymas, sudėtinga ir įdomi šokio pradžia, pakelime, kojų kryžiavimas atgal į skirtingas pusės, pakelimas muzikoje, bandymas atlikti cross-rollus, dar vienas pakelimas iš dviejų skirtingų pozicijų. Na ir žinoma, puikus muzikos jutimas. Bravo!